Seibutis kol kas pelnė tik 2 taškus, o rezultatyviausias Lietuvos ryto komandoje tai Rysas Raisas su 6 taškais. Steponas Babrauskas bandė pridėti 5 tašką dabar, tačiau gavo bloką nuo to žaidėjo, su kuriuo treniravosi dar praėjusį sezoną, nuo Simo Buterlevičiaus. 3 taškį tuo tarpu kitame aikštės gale įmeta Dainius Šalenga, 3 iš 3.